Kaip ir tikėjomės, kad bus sunkios varžybos, tokios jos ir buvo. Tikrai paskutinės dvi minutės turėjom, atsilikinėjom, tiksliau, 9 taškais, man atrodo, truputėlį susikaupėm. Buvo tikrai sunku, bet šiandien Fortuna buvo mūsų pusėje. Daugiau, ką žinau, daugiau viskas to, ko tikėjomės, tas ir įvyko. Nebuvo lengvos varžybos, bet mes tikėjomės pergalės, kaip bebūtų. Klausimų žaidėjai? Nėra. Negirdžiu, žinau, garsiau kalbėjo. Šiaip iš tikrųjų tai nesakyčiau, kad jau taip visą laiką jie imdavo ir pabėgdavo. Tai ir sako varžybos praeitais metais, kai paskutinės Eurolygos varžybos, kad jau taip ir nepaėmė ir nepabėgo, o Žalgiris laimėjo. Taip, kad tikrai niekada, kai žaidi Kaune, niekada nereikia atsipalaiduoti, kad ir kokių skirtumų vedi, nes lietuviai nepasižymi to, kad nuleistų rankas iki, kol nenuskambėjo paskutinė ta sirena.